Teminė laida ataskaita – globali Kinijos propagandos sistema, pirmoji dalis. Ši specializuota trumpųjų žinių laida yra skirta Kinijos valstybinės propagandos sistemos veikimo apžvalgai. JAP valstybės departamento pasaulinio įsitraukimo centras, arba angliškai Global Engagement Center, arba GEC, kuris yra JAP vyriausybės kovos su užsienio dezinformacija ir propaganda centras, paskelbė naują išsamę ataskaitą apie globalią Kinijos propagandos sistemą, kaip Kinijos Liaudės Respublika stengiasi pakeisti globalios informacijos aplinką. Kinija kasmet išleidžia milijardus dolerių užsienio informacijos manipuliavimo pastangoms. Pekinas naudoja melagingą arba šališką informaciją, kad skatintų teigiamą požiūrį į Kinijos Liaudės Respubliką ir Kinijos komunistų partiją, kurią mes toliau vadinsim KKP. Tuo pat metu KLR slopina kritinę informaciją prieštaraujančios pageidaujamiems pasakojimams apie Taivaną, žmogaus teises, pietų Kinijos jūrą, vidaus ekonomiką ir dalyvavimą globalioje ekonomikoje.